Buvo graži mergelė, stačiais papūkais nekalta, švelnus plaukai ant pilvo žėlė, pizutė buvo vos praskelta. Aš ilgą Bibi nežinojau, prisiekti šiandien jums galiu. Ant sofos aš viena miegojau, pridengus pizę delneliu. Bet kietas rūbas, margus vietų, ėjau aš kartą naktį myšt, užsinorėjau Bibi kieto, nors mirk, bet turi man užkišt. Tas mano Bibis išsvajotas, už sienos buvo netoli, o aš ėjau, kur vedė protas, sakiau, užkiški jei gali. Na žinoma, jisai užkišo, nedaug tik 4 kartus, ir mano protas atsirišo, o Bibi koks esi saldus. Nuo tos nakties pamėgau Bibi, dažnai iššaukdavau sapne, kai mano pizė jo norėjo, ir Bibis ėjo pas mane. Antrasis buvo karininkas, užkišo man lyg su štiku, po to ir pilvas man išbrinko, prižėlė ant šiknos plaukų. Nu kągi padariau abortą, ėjau ieškoti stambių Bibių. Radau aš Bibi vieną kartą, kaip sako Bibi iš Bibių. Jis buvo mėlynai raudonas, su karpa Dieve dovano, o kai užkišdavo šėtonas, nors perskyrą jas gėdo. Paskui ir kunigas prilipo, kaip klevo lapas prie šiknos. Per naktį 10 kartų lipo ir sakė, Dievas dovanos. Bet kunigo Bibelis šventas, kai kiša nori šikt ir myšt. Žinau, kai kišdavo studentas, sakydavau giliau įkišk. Bet jis tevalgo margariną, tokie bidėjai vieni juokai. Ir man davoškių prisiveisė, ir kuši teko kirplikai. Ir kas po to manęs nepyso, čigonai vaiks ubagai, nors Bibis man dar neįgriso. Bet pizai gali būt blogai.